Is yra sakoma, kad yra būtinas trys savybės guru. One is the he have full of knowledge, full of scripture. No, scripture all knowledge he have no. Viena savybė yra tai, kad jis žino visus šventraščius, jis turi visą žinojimą. If he don't know all scripture, then he cannot, you know, if some confused some disciple, then he cannot move. Jeigu kažkas žino, bet nepilnai žino šventraščius ir gali suklaidinti atsidavusi, tai jisai negali būti guru. And the second, their qualification is the necessary he have come to good bhajan, nice sadhana bhajan. Antra savybė yra guru ta, kad jis turi atlikti nuostabų bhajaną, atlikti nuostabią tarnystę. Yeah, without duplicity of the bhajan. And third quality is be vedmainystės turi atlikti bhajaną. Ir trečioji savybė? And third qualification is the he have renounced sense of this material world. Tai yra, turi būti pilnai atsižadėjęs šito pasaulio. Yeah, necessary three qualifications. Tai būtent yra trys šitos savybės, kurios turi atitikti tikras guru.